Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Nebereikia į katilinę. Pasirinkau patogų šildymą. Saurida Gas. Sveiki futbolo gerbėjai, kaip ir kiekvieną šeštadienį su jumis sveikinasi laida Įvartis ir šiandieną, kaip ir visada, mūsų laidoje daug futbolo iš viso pasaulio. Aptarsime karščiausias naujienas iš Marijampolės Sūduvos ir Vilniaus Žalgirio stovyklų, aptarsime, kaip sekasi Bundeslygos ir Prancūzijos lygos komandoms, įdomybės ir laidos pabaigoje raudona kortelė futbolo valdininkams, kurie bando įtakoti rinktinės trenerius, ką kviesi rinktinę, o ko ne. Laidą pradėsime nuo Lietuvos futbolo batalijų, kur, aišku, jau po truputį laukiame, kada komandos startuos, tai tie pasiruošimai, kada pradės ruoštis A lygai ir naujienų daugiausiai, aišku, na, ir įdomiausios jos, sakykime, visada, aišku, yra iš tų topinių klubų. Žalgiris Sūduva, pradėsime turbūt, kad nuo Vilniaus Žalgirio, kuriame paaiškėjo jau strategas, kuris puikiai pažįstamas Lietuvos futbolo visuomenį. Na, tikrai toks buvo kaip perkūnas iš giedro dangaus, jau nelabai kas tikėjosi pamatyti Čebūriną Lietuvoje, o jeigu tikėjosi pamatyti Lietuvoje, tai tikriausiai Marijampolė Sūduvoje, su kuriais tris kartus tapo Lietuvos čempionu. Na ir iki šiol Marijampolėje puikiai prisimenamas, bet pagrindiniai konkurentai Žalgiris nugvilbė trenerį ir susigražino iš Kazakstano, kuris metus na, ilsėjosi ir kaip pats sakė, kad nori pabūti ilgiau su šeima, kuri tikrai kentėjo dėl to, kad jisai žaidžia Europoje ir negali būti su šeima ilgiau. Ir Vilma Slovaitinė Žalgirio vadovė laida Įvartis patvirtino, kad jau suderintos visos detalės dėl vizos treneriui ir zai sekmadienį naktį jau atvyks į Lietuvą, na ir iškart kaip iš laivo tiesiai į Balių, jeigu perfrazavus užsienio šalies tokį posakį, tai jau pirmanį prasideda treniruočių stovykla Žalgirio komandoje ir kaip Venslovaitinė pasakė, kad kitos savaitės jau pradžioje ir per visą savaitę jau bus daugiau naujienų apie komandos naujokus, apie tai, kas lieka komandoje ir treneris spręs, kuriuos iš naujų žaidėjų kviestis į komandą. Žalgiris treniruosis Vilniuje, daugiausia Sportimoje, taip pat Pilaitėje esančiame naujame manieže, nes skirtingai negu Sūduva, kuri turi savo maniežą ir gali juo naudotis, tada, kada labiausiai nori, tai Žalgiriui kyla sunkumų čia Vilniuje, nežinom, Sportima buvo uždaryta dėl sugriežtinimų, dėl visų įvestų naujų taisyklių ir numatytos draugiškos rungtynės, pirma, aišku, su B komanda pabandys sužaisti draugiškas rungtynės ir kiti varžovai, tai bus Lietuvos visi klubai, tai Kėdainių Nevėžis, Riteriai, Jonava ir Kauno Žalgiris. Na, visi bazuosis, aišku, dabar Lietuvoje tokioj situacijai čia labai neprikeliausi. Na taip, Lietuvos klubai, kiek teko girdėti, tai visi ruošis Lietuvoje, niekur nežada keliauti, skirtingai negu mūsų kaimynai Latvijai, pas juos beje didesni ribojimai yra sportui ir aukšto meistriškumo sportininkams, tai daugelis klubų ruošiasi vykti į šiltus kraštus ir FC Ryga 45 dienas stovyklaus nekur kitur, o Dubajuje, šiltuose kraštuose. Ten mes žinome, kad klubas tikrai turi gan didelius resursus, iš tikro Rusijos pinigais varomas klubas, kuris pastaruoju metu diktuoja madas Latvijoje. Na ir Žalgirio komplektacija, tai kol kas naujienos tokios, kad na, oficialiai pratęstas kontraktas tik su Sauliu Mikoliūnu, laukiama trenerio sprendimų ir didelė nelaimė nutiko Andrės Kaludžerovičiaus šeimoje, tai serbas neaišku, ar grįš į Vilnių, kaip jisai pasakė Serbijos žiniasklaidai, kad jeigu sūnaus sveikata leis keliauti į užsienį, jisai grįš į Žalgirį, jeigu ne, tai ne, nes didelė nelaimė įvyko tenais, atostogaujant, vaiką nutrinkė elektra, kalbama, kad iš gretimo kiemo elektros laidas atitrūkęs nutrinkė vaiką 4 metų ir jisai komos būsenos, gydytojai kovoja dėl jo gyvybės, ta nelaimė įvyko neoficialiais duomenis antradienį. Ir dabar, na, sunki situacija, klubas žino apie tai, kad nelaimė įvykus Kaludžerovičiui ir lauks jo sprendimo. Tarp potencialių naujokų kalbam apie lietuvius, tai Artūrą Žulpą ir Ovidijų Verbicką, kurie grįžo iš Kazakstano, ar Verbickas tik vieną sezoną, Žulpą ilgiau tenai žaidė ir neįsitvirtino, grįžo iš nuomos Tomislavas Kišas iš Pietų Korėjos. Na ir dar klaustukas dėl Donovano Slingardo, kontraktas su juo pasibaigęs, nuo 2015 metų jisai žaidė Lietuvoje, jau galima naturalizuoti ir žaisti už Lietuvos rinktinę, bet mano žiniomis abi pusės nerodo labai didelio noro pratęs bendradarbiavimą, ar galbūt, kad Olandas grįš netgi į savo tėvynę. Aš kiek girdėjau irgi, kad Donis jau norėtų sugrįžti jau lyg ir į tėvynę, būti arčiau savo šeimos ir taip toliau, tai na, galų gale jau turbūt viskas, ką jisai nuveikė Žalgiriui, tikrai dideli ir laimėjimai. Ir
daug davė Lietuvos ir visam futbolui, turbūt tai tikrai ačiū jam ir buvo labai smagu, matysime, kaip viskas klostysi. Suduvoje irgi, kiek anksčiau buvo paskelbtas irgi treneris Viktoras Basadrė ir labai įdomus toksai, na tokia rokiruoti netgi sakyčiau įvyko, nes Viktoras Basadrė buvo galimybė netgi praeitus metais, kad jisai būtų likęs netgi ir Žalgirį, jisai atvyko su kitu treneriu, bet mes atsiminame, ten buvo ir sveikatos problemų, jis turėjo būti asistentu, bet tuo metu vadovavo apie savaitę Žalgirio visai, sakykime, tai tam pasiruošimui ir iš tikrųjų buvo geri visi atsiliepimai apie šį trenerį ir iš žaidėjų ir iš tuometinio dar ir sporto direktorius ir Deivido Česnauskio ir kito Deivido Šembero, tai tikrai buvo netgi, kiek žinau, mąstoma, kad galbūt ir Viktoras Basadrė galėtų likti Žalgirio treneriu ir treniruoti, tai kaip ir visi buvo linkę link to, bet visgi Vilma Venslovaitinė nusprendė pasikviesti Aleksejų Bagą, ten po to suderintas tas kontraktas, ir kaip matome, neprašovė, nes čempionų titulas grįžo, tai nugalėtų neteisėmi, čia ta frazė puikiai tinka, bet Viktoras Basadrė tikrai patyręs specialistas, nors ir toks, sakykime, kaip vyr treneris, jisai neturi didelės patirties, daug kur dirbdavo asistentu, bet dirbęs ir Valencijoje, ir Mursijoje, ir tikrai nebloguose klubuose matęs daug aukšto lygio futbolo, gerai kalba angliškai, kas didžiulis irgi pliusas, ir puikiai pažįsta Lietuvos futbolo, tai čia manau, kad toks nemažas laimėjimas iš tikrųjų Sūduvos. Apie trenerius net trys tokios susiveda tokios kryptys. Baga buvo pirmasis, su kuriuo Sūduva kalbėjosi, bet pasirašė su Žalgiriu. Basadrė pirma atvyko į Žalgirį, dabar treniruos Sūduvą, Sūduvoj dirbęs trejus metus Čeburnas, dabar treniruos Žalgirį. Tai klubai gerai konkuruoja ir užkuliuosiuose, ne tik aikštėje. Taip, ir asistentai lieka tie patys, Eivinas Černiauskas ir Audrius Ramonas, čia irgi išlaikoma ta, sakykime, suduvietiška tokia jau linija, kur puikiai pažįstami treneriai ir žaidėjai išliko kai kurie. Nors Ramonas iš Telšių, bet jau visi galvoja, kad taip, Marijampolietis jau, ir gimęs ir užaugęs. Man atrodo, net ir akcentą turi jau Marijampolės šiek tiek. Kalbant dar apie kitus žaidėjus, tai ir Povilas Leimonas kartu su Vaidu Slavicku, tie tikrieji Marijampoliečiai, Marijampolės futbolo mokyklos auklėtiniai, jie liko klube, aišku, jau abu yra veteranai. Abiem galbūt nenumatomas labai didžiulis rolės, nors pavyzdžiui Vaidas Slavickas grįžęs po traumos praėjusį sezoną man tikrai simpatiškai žiūrėjo ir aš dar jį matau kaip startinę sudėties žaidėją, taip manau, kad tikrai gali. Plus Vaidas Slavickas jau dirba ir trenerių vaikų, tai ten jau susietas, tikrai man smagu matyti tokias istorijas, kai žaidėjai jau sieja save su tuo savo gimtuoju klubu, tai čia puikus pavyzdys. Ir aišku, tokie iš skambesnių žaidėjų, tai pasirašymas yra Marko Benetos, Lietuvos dabar jau rinktinės gynėjo, galim taip įvardinti, nebuvo jam sėkmingas etapas Lenkijoje, bet neblogai jisai įsipaišė visai Valdo Urbano schemas pastaruoju metu. Ir aišku, du naujokai, neseniai visai paskelbti, rumunas Katalinas Tyra ir taip pat prancūzas Romainas Habranas, tai yra žaidėjai, kurie tikrai, sakykime, pagal CV atrodo neprastai, 26 metų, abu dar tokiame pačiame jėvų žydėjimą, sakykime, taip, ir pažaidė ir užsienio klubuose, ir Rumunijos komandose taip pat yra pažaidęs, toks tikras polėjas, žaidės ir Olandijoje šiek tiek, ir Azerbaidžiane, Graikijoje, o prancūzas yra Paris Saint-Germain'o auklėtinis, tai irgi nemažai ką pasako, bet, aišku, visada mes, sakykime, taip, šios futbolininkus galime vertinti tada, kai pamatome juos veiksmę, nes mes esame turėję čia daug to Lietuvoje pavardžių, bet tos pavardės tik tai ir likdavo ant marškinėlių, aikštelėje nieko jos nenuveikdavo. Tai, kalbama irgi, kad Ovidijus Verbickas yra radare, bet irgi čia gali būti tokios lenktynės, nes čia Burinas irgi nori Ovidijus Verbicko, bet pats Ovidijus Verbickas, kiek žinau, prioritetą teikia dar visgi užsienio klubams, bet, bus matyti. Taip, jam duotas tam tikras terminas, iki kada jis turi nuspręsti ar karjerą tęstų užsienyje ar grįžti į Lietuvą. Taip, ir tada dar yra kalbos vedamos su Giedriumi Matulevičiumi, kuris greičiausiai irgi turėtų likti Marijampolėje, nes visgi Vidmantas Murauskas visą laiką turi tokius prioritetus, kad pirmasis numeris yra vietinis žaidėjas, antrasis lietuvis, ir tada jeigu nerandama iš tos rinkos, tada jau ieškoma pastiprinimo iš užsienio. Aišku, prarado, sakykime, taip, Eligijų Jankauską, tokį galbūt, sakykime, vieną iš tapusių jau irgi veidų, bet aš sakyčiau, kad toks tarpas buvo, kai kas norėjo perleis klubą kažkam kitam, tai ir buvo, kad tikrai neįsaugojo vieno iš tų žaidėjų, kuris potencialiai gali būti komandos lyderis. Taip, bet aš sakyčiau, kad gali būti netgi į naudą ir pačiam Eligijui Jankauskui, nes pastaraisiais metais kažkaip nerasdavo į savęs ir galbūt žaist tokiame šiek tiek silpnesnėme klube ir ten galbūt jo rolė bus didesnė ir mes matome, kad pavyzdžiui U21 rinktinėje dažniausiai, kai jisai yra vienas iš lyderių, jis tenais atrodo geriau negu Sūduvos klube. Tai galbūt bus šuolis, galbūt kartais padarai tą vieną žingsnelį atgal, kad po to padarytum du į priekį, tikėkime, kad ir šiam futbolininkui bus kažkas
panašaus. Na ir pabaigai Sūduva kaip ir Žalgiris pradeda treniruotes jau šį pirmadienį, bus dar ir peržiūrėjo dalyvaujančių žaidėjų, taip pat prisijungs kažkokio tai jaunimo, taip mane patikino klubo atstovai, na ir matysime, kaip toliau komplektuosis ši ekipa ir taip pat kitos lygos komandos ir manau, kad ateityje aptarsime jau visas komandas ir taip pat galbūt ir potencialius naujokus. Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Nebereikia į katilinę. Patogų šildymas. Saurida Gas. Dabar keliaukime į Europą. Praėjusioje laidoje apžvelgėme Anglijos, Italijos ir Ispanijos lygas. Dabar keliausime į Vokietiją ir Prancūziją, kur iš tikro irgi yra ir vienoje, ir kitoje lygoje daug intrigos, skirtingai negu būdavo praėjusiais metais, kur būdavo, na, sakykime, taip pastaraisiais metais viskas aišku tose lygose. Tikrai įdomu stebėti, galbūt ir tas karantinas ir įtemptas rungtynių grafikas tikrai daro savo, nes toje pačioje Prancūzijoje, na, visą laiką pirmaudavo PSG ir tik klausimas, kiek taškų surinks virš šimto lygio. Šimto būdo panašiai taip, kiek įvarčių primuš. Na, vieną kartą Monakas iššoko, bet dabar situacija ir intriga tai, kad kaip niekad įdomi. Taip, ir kalbant apie Prancūziją, tai tikrai, na, lentelė labai įdomi, ten prievirmauja Lyonas, Paris Saint-Germain'as yra tik tai antras, bet kitas dar įdomus įvykis įvyko Mauricio Pochettino, naujajam Paris Saint-Germain'o treneriui, buvusiam ir šios komandos žaidėjui, na, vos 11 dienų reikėjo jam išbūti Paryžyje, kad laimėtų pirmai savo kaip treneris trofėjų ir super taurėje Paris Saint-Germain'as 2-1 įveikė Marselį, ten valdė jie tos rungtynės, Marselis rezultatą sušvelnino tik tai jau pačioje rungtynių pabaigoje ir štai taip 11 dienų pabūni ir iš karto jau titulai, to jame nepavyko per keletą metų jų ten buvo laimės tik tai Audi turnyrą. Čia tas Audi turnyras jau kaip keiksmavydis kiekvienam Tottenham'o panui. Taigi, maždaug panašiai, bet pasakė Pochettino, tai tik pradžia. Na ir tikis, aišku, daugiau titulų, bet tikrai įdomi turnyrinė situacija. Vos vienas taškas skiria antrą, trečią vietą pasižai Lille nuo lyderiaujančio Liono. Ir dar nenurašyčiau Marselio, kuris nors atrodo tik tai šeštoje vietoje, bet jisai sužaidęs dviejomis rungtynėmis mažiau ir turi 32 taškus. Tai jeigu dvi pergalės iškovotų, jau atsiliktų tik dviem taškais nuo lyderio. Tai tikrai Prancūzijoje karšta kaip niekad. Na ir įdomus sekti buvusio legionieriaus, kuris žaidė Kauno Žalgiryje ir Riteriuose Teremo Mofi karjerą, kuris už 8 milijonus eurų papildė Lorano komandą, muša jau trečiame ture iš eilės ir iš viso 4 įvarčius įmušė ir na, tik 3 kartus atsilieka nuo Mbappé, kuris įvarčių turi ir yra rezultatyviausias. Na ir 19 vietai Lorenas, tai galbūt taip žaisdamas, jeigu komanda ir iškris netgi galbūt parodys į save dėmesį ir atkreips dėmesį ir kitos komandos iš šį žaidėją niekada negali žinoti. Tik 21 metų. Taip, ir galbūt dar tada nubirės tenais tiem lietuviškim klubam pinigų už dar būsimus, galimus dar didesnius pardavimus, niekada negali žinoti. Vokietijoje irgi situacija labai įdomi. Praėjusi savaitgalį pralaimėjo Bayernas, pralaimėjo paskui ne tik savaitgalį, bet dar ir Vokietijos taurės 16 finalyje ir ten nusileido po 11 metrų baudinių serijos tokiam kukliam ganėtinai Kylio Holstein klubui, kuris žaidžia tik tai antroje Bundeslygoje ir na, tikrai sakyčiau, sudėtis Bayerno buvo labai nebloga, ten žaidė daug pagrindinių sudėties žaidėjų, pakeitimo pasirodė ir tas pats Lewandowskis, pora galbūt taip žaidėjų jaunesnių buvo, bet na, tikrai Bundeslygos antrą komandą tokia sudėtimi žaidimas privalai įveikti ir jau čia daug kas kalba, kad na, Bayernas kažkada turėjo kristi į tą dobelį, tai galbūt ta dobelė yra dabar. Pralaimėjimas München Gladbacho Borusijai, na, galbūt nėra labai kažkokia katastrofa, nes tai yra labai stipri irgi pirmauja komanda. 2-0 atrodo užtikrintai žaidi ir prasileisti per 14 minučių 3 įvarčius, 2 dar iki pertraukos, po to po pertraukos, na, tikrai ne čempioniškas žaidimas ir po pralaimėtų turės rungtynių Flikas pasakė, kad na, mums šokas, sako, mums tikrai šokas, nes mes na, planavome pakartoti praėjusio sezono pasiekimą ir laimėti tą treblą, vadinamą, kad visus 3 trofėjus susižert, na, ir matėm, kad tikrai atmosfera nekokia po tokio pralaimėjimo. Tomas Mülleris, duodamas interviu, net na, supuolė žurnalistę, maždaug, ką tu čia juokiesi, dabar mes pralaimėjom, ko tu juokiesi, čia iš Barno, na, žurnalistė visai ne iš Barno juokiuosi, maždaug, toks pokalbis įvyko, bet tikrai, na, nebuvo pačios geriausios nuotaikos. Na ir tas ketvirtukas Vokietijoje jį sudaro Leipcigas, Leverkusen'o Bayeris ir taip pat Dortmund'o Borussia. Dortmund'o Borussia reikia paminėti, kad praėjusiame ture visiškai sudorojo Leipcigą. Erlingas Holandas išdarinėja stebuklus, ten atrodo kiekvienose rungtynėse šis žaidėjas gerėja ir pradeda mušti ir galvą, kur čia peikdavo, kad su tokiu ūgiu galbūt nelabai tie įvarčiai iš antro aukšto ateina. Taip pat matėme ten Iniestos tais tokiais persimetinėjimais nuo vienos kojos ant kitos juda pro keli žaidėjus, na, tokiu gabaritų futbolininkui.
na, tikrai nežinau, kur lubos, bet man atrodo, kad nusileistos Messi ir Ronaldo žvaigždės ir turbūt, kad Erlingas Holandas su Mbappé galbūt karaliaus. Beje, dabar Vokietijos žiniasklaida trimituoja, kad Holandas nori nutraukti su Dortmundu kontraktą jau po sezono ir pereiti į Barceloną. Ir tam labai tą įtakoja sprendimą labai Rajola. Jo agentas visiems žinomas, kuris palaiko gerus santykius su Barcelona. Ir, na, gali visko būt, kad taip ir įvyks, bet nežinau, kokia išpirkaušiai turėtų būt, bet kaip žinom, Rajola ieško visokių ten niuansų. Na, išpirka, kiek žinau, nėra didelė kontrakte, ten, man atrodo, iki 100 milijonų, ten tiksliai nepasakyta taip iki galo, ten yra iki daug visokių tų komisinių, bet... apie 50 Rajolus. Na, turbūt, kad... Juokavim, bet ten tokios sumos panašios ir vaikšto pas tą agentą. Taip, na ir baigiant su Vokietija, tai reikėtų pasakyti, kad Šalkė pagaliau laimėjo ir dar laimėjo ne šiaip savo 4-0, tai visiškai matyt, kaip pasijokiam čia iš to dujų Gazpromo, tai kažkaip gal atsuka tą kranelį ir šovė kaip geizeris to Šalkė 4-0. Įmušė per vienas rungtynes, įmušė trečdalį įvarčių, kiek prieš tai per 14 turų, nes na, dabar buvo įmušti tik 8 įvarčiai, dabar 12 ir na, tikrai metus buvo Šalkė nelaimėjusi Bundeslygoje. Bet aš tai siunčiu linkėjimus ir sveikinimus Berlyno Tasmanijai, kuri išlaikė tą savo rekordą, Šalkė neperėmė jo. Rubrikoje negalima praleisti, apžvelgsime, kasgi karščiausio vyks šį savaitgalį Europos stadionuose ir Anglijoje na, seniai nematytas įvykis, Manchester United yra lentelės pačioje viršūnėje, trimis taškais lenkia Liverpoolį ir aišku įdomu, kad štai tokiam įvykiui iš karto ir mačas nupuola, toksai, kur žaidžia būtent šios dvi komandos, pirmoje ir antroje vietoje esančios Manchester United ir Liverpoolis. Liverpoolis pastaruoju metu na, nežaidžia, taip sakykim, tikrai gerai ir lygoje prarado daug taškų, per pastarąsias trejas rungtynes iškovojo tik tai du taškus, tuo tarpu United 11 nepralaimėtų mačų iš eilės, 9 pergalės, dvejos lygiosios, tikrai puikus kol kas solidus žaidimas, nors ir su Burnley buvo problemų, ten tik tai 1-0 nugalėjo jie šią ekipą, bet visgi pergalė, kaip sakant, na, nesmirda, tai pasakykime. Na, Anglijos žiniasklaida dabar net visą žiežirbuoja apie tas rungtynes. Ir... Na, čia ne tik lyderių, bet dar ir tokių priešų dvikova. Tai nemanė Matičius ir pavadino, duodamas interviu žiniasklaidai, kad sako, tai yra didžiausias Anglijos derbis. Manchester United prieš Liverpoolį, jūs tiek tituluočiausi klubai, tam tikrais laikotarpiais kareliaudavo į Anglijoje. Na, ir tikrai, sako Matičius, mes dabar esam pajėgus kovoti dėl titulo ir tikrai dabar bus geras egzaminas Manchesteriui pažiūrėt, kaip žaidžia su viena stipriausia Anglijos komandų. Na, o Ole Gunnar Solskjaeras, jų treneris, pareiškė, kad sako, na, apie transferius, tai trumpai pasakė, mes dabar demonstruojam gerą žaidimą, mes turim daug pajėgių žaidėjų ir sako, per šitą žiemos transferų langą nelaukite tokių papildymų garsių, kaip buvo praėjusią žiemą, kaip Bruno Fernandešas. Na, o nemažiau intriguojančios rungtynės ir Italijos Serie A čempionate, tai antroje vietoje esantis Milano Interas priims čempiono titulo ginantį ir jau 10 titulo šilės siekiantį Turino Juventusą. Ir įdomus interviu buvo Fabio Capello, legendinio italų trenerio, kuris kalbėdamas apie būtent šias rungtynės tarp Intero ir Juventuso ir favoritų laimėti Serie A, tai jis pasakė, kad sako, na, vis dar laikau Interą laimėti favoritų Serie A, sako, aš prieš sezoną tą sakiau. Ir dabar tą galiu pakartoti, kad Interas yra favoritas ir sako, Antonio Conte tikrai neturėtų prašyti naujų žaidėjų, nes jisai jau turi pakankamai gerų žaidėjų savo gretose, o sako, Juventusas taip, jisai grįžta į tą savo formą, net ir be Ronaldo pagalbos. Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Nebereikia į katilinę. Patogų šildymas. Saurida Gas. Įdomybių rubriką pradėsime taip netradiciškai, šnekėsime apie Pietų Amerikos futbolą, bet labiau apie futbolą, ne apie kažkokias įdomybės, bet aišku labai įdomu, ten irgi vykstantis na, toks čempionų lygos analogas, Libertadores taurė, kurioje sausio 30 finale susigrums du brazilų klubai, legendinėje Marakanoje vykstas finalas ir Palmeiras su Santošu susitiks, Santošas įveikė antrose pusfinalio rungtynėse, net 3-0 Boca Juniors ekipą ir čia visiškas buvo Santos dominavimas, nors pirmąjį mačą sužaidė jie 0-0 lygiosiomis, bet antrajame mače iš esmės buvo vien tik Santošo progos ir netgi dar Boca Juniors turbūt pasisekė, kad tik tai 3 primušė. Antrasis pusfinalis buvo toks daug įdomesnis, ten iš tikro Palmeiras iškovojo pergalę pirmajame mače net 3-0 rezultatu, o River Plate'as antrajame mače
po pirmojo kėlinio pirmavo 2-0 ir jau galėjo atgaivinti tą viltį, bet visgi Palmeiras išsaugojo tą 3 įvarčių persvarą pirmajame mače susikrautame ir čia įdomu tai, kad bus tik tai berods trečiasis finalas, kuriame žais tos pačios šalies komandos. Prieš porą metų mes atsimename finalą tarp tų pačių River Plate'o ir Boca Juniors. Na, bet dar įdomus faktas, kad čempionate Palmeiras tik tai 6 Brazilijos, o Santosas apskritai tik tai 9. Tai, na, tokie įdomu, kad tokios komandos iškapė į finalą, bet tikrai manau, kad bus įdomus finalas ir galbūt dar prieš pat jį mes savo laidoje apie jį daugiau ir pakalbėsime. Na, išėjo 2 brazilų klubai nugalėjo garsiausios Argentinos klubus pusfinalyje, bet vis dėlto karaliauja Copa Libertadores turnyre, aišku, Argentinos klubai ir daugiausia titulų turi Independiente 7 kartus, Boca Juniors nugalėtas 6 kartus. Nu, bet čia Independiente tai buvo seniai ir netiesa. Paskutinis titulas 84-aisiais. O kokios šalies klubas 3 vietą užima? Žinau, nes domėjausi, Urugvajaus, Penerols. Tai yra įdomu, na, dar šiek tiek statistikos, tai Tarptautinė futbolo istorijos ir statistikos federacija paskelbė geriausius dešimtmečio trenerius, tokį trejetuką, na ir geriausių išrinko Madrido Atletico strategą Diego Simeone, 50-metis argentinietis su Atletico tapo Ispanijos čempionu, 2 kart laimėjo Europos lygą, 2 kart žaidė čempionų lygos finale, laimėjo UEFA Super taurę, na ir antrą vietą užėmė dabar Manchester City treniruojantis Josepas Guardiola, na, geriausio dešimtmečio trenerio rinkimuose trečias liko su Liverpoolio čempionų lyga laimėjęs ir Anglijos čempionatą Jurgenas Klopas. Užprotestuočiau tuos rinkimus. Zinedinas Zidanas tiek taurių parnešė į Madridą čempionų lygos ir liko tik 7 vietoje. Tai... Na, jie skaičiavo pagal savo metodiką. Dvigubi standartai kažkas. Tai yra, na, dvigubi standartai yra ir Vokietijoje. Pasirodo, ir Vokietijos kirpėjų asociacija kreipėsi į Vokietijos futbolo federacijos vadovus. Išreiškė ekspertinę nuomonę. Taip? Nes Vokietijoje nuo gruodžio vidurio uždarytos visos kirpyklos, grožio salonai, dėl pandemijos jie negali dirbti, bet kaip kirpėjo sako, palaukit, pažiūrėkite į Bundeslygos futbolininkus, kaip jie atrodo. Sako, ir sklastymai sutvarkyti, viskas, sako, na tikrai, be profesionalių įrankių tu negali to padaryti, kad jie tai futbolininkai atrodytų. Tai sako, čia kažkas negerai. Žmonos gal visus į kursus pradėjo vaikščioti. Tai vat, tokia situacija yra. Na ir dar vienas įdomus nutikimas atsitiko Italijoje. Tai Genos vartininkas Federikas Marketti atvarė automobilį į plovyklą. Ne bet kokį automobilį, o Ferrari 812. Kaip ir priklauso Italui, tikrai. Taip, kuris kainuoja apie 100 000 eurų, atvarė, paliko plovykloje, kad būtų mašina dar gražesnė, tai matome, kokį grožį jisai rado atvažiavęs pasiimti tos mašinos, nes plovyklos darbuotojas norėjo ją perstatyti ir nesuvaldė posūkį staigiam, atsitrenkė į užtvarą, po to dar į vieną automobilį plovykloje stovėjantį. Na, čia jis tik tai sakė, kad perstatyti, kasgi nenori pravažiuoti, matyt, su to Ferrari aplink rajoną. Tai dabar turės, nežinau, kaip ten baigsis, apie 100 000, o Ferraris, nežinau, ar dar bus remontuojamas. Raudoną kortelę aš šį kartą skiriu futbolo valdininkams, ne Lietuvos, kaip dažnai būna, bet Prancūzijos ir kandidatas į Prancūzijos futbolo federacijos prezidentus Mišelis Mulienas pareiškė žiniasklaidai, kad jeigu jisai laimės prezidento rinkimus, kągi, pasakys, kad sugražintų į rinktinę Karimą Benzimą. Ir Prancūzijos žiniasklaidai jo yra tokia citata, kad Didier Šamas, Prancūzijos rinktinės treneris, yra federacijos darbuotojas. Jeigu jam bus pasakyta paimti Benzimą, jis ir turės paimti. Tai matom, kad, žinom, daug istorijų, kaip Lietuvoje treneriams buvo reguliuojama iš prezidentų ir federacijos vadovų pusės, kas turėtų žaist, kas pagrindė turi žaist, būna ir klubuose tą, bet Prancūzija nieko neatsilieka ir matot, kandidatas iškart pareiškia, kad galbūt norėdamas susikrauti bonusų, sugražint Benzema į rinktinę. Žinom, Benzema nuo 2015 metų nežaidžia rinktinėje po skandalo kartu su savo komandos draugų Matijų Valbuena ir neseniai, jeigu neklystu, praėjusią savaitę ar užpraėjusią savaitę Prancūzijos teismas paskelbė, kad yra jau baigtas tyrimas ir byla perduota į teismą, nes Benzema kaltinamas kaip tarpininkas dėl šantažo, nes Valbuena, kurio na, turėjo pasklist įrašai, intymus įrašai, nesutiko ten sumokėti, duotlės, taip sakykime. Ten 100 000 eina, nors ir nedidėjęs sumos tokiem futbolininkam garsiem, bet po to įvykio buvo pašalinti abu iš rinktinės ir Benzema praleido 16 Europos čempionatą ir pergalingą 18 metų čempionatą, bet kandidatai prezidentus nori jį sugražinti į rinktinę.
Na, mano tokia raudona kortelė šį kartą bus įdomesnė, susijusi ir su maistu šiek tiek ir paskatino mane tai padaryti Alekso Telešo citata, Manchester United dabar jau gynėjas, atkeliavęs iš Porto, iš Lisabonos ir pasakė, kad nuo geriausio žuvies ir portveino Portugalijoje dabar man tenka valgyti riebaluose keptą žuvį ir bulvytės, kurios įmontuotos į laikraštį, tai toks labai man patiko, taip, labai patiko ši citata. Ir tikrai prisiminiau, kaip pačiam teko lankytis ir Anglijoje, ir Škotijoje, tai na, tas maistas ten jų, kur ten vietinis, tai tikrai toks labai prastas, tai tam maistui ir duosi raudoną kortelę, atsiminu ten Škotijoje, viešbutyje neįmanoma buvo iš vis nieko valgyti, tai reikėdavo tai kažkur taip pirkti. Tai savo tradicinius Anglijai pusryčius ir daugiau nieko neieško. Tai šiandien tiek laidoje, lauksime jūsų dėmesio ir kitą savaitę, o šiandien susveikiname, iki. Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Nebereikia į katilinę. Pasirinkau patogų šildymą. Saurida Gas.